Sveiki, jūsų dėmesį į Raseinių krašto informacinę laidą mūsų savaitę ir trumpai apie reportažus, kuriuos mes jums paruošėme šį kartą. Šią savaitę vyko 31-asis tarybos posėdis. Natūralu, kad nemaža dalis sprendimo projektų susijusių su švietimu. Liūdna, tačiau mūsų rajone uždaroma dar viena mokykla. Ji nesurenka reikiamo kiekio moksleivių. Policijos pareigūnai primena, į gatvę sugrįžta vaikai. Saugaus eismo posėdžio dalyviai sprendė itin aktualius klausimus mūsų gyventojams. Mūsų krašto tarybos narių delegacija Ukraina pasitiko alinančių karščių. Praėjusį savaitgalį netrūko kultūrinių renginių. Šį trečiadienį vyko Raseinių rajono savivaldybės 7-ojo šaukimo tarybos 31-asis posėdis. Posėdėje dalyvavo 20 iš 25 tarybos narių. Pagrindinėje darbotvarkėje buvo svarstomi 17, o papildomoje darbotvarkėje 8 klausimai. Daugumai siūlymų buvo pritarta vienbalsiai. Tarybos posėdis neapsėjo be lakių frazių, o tiksliau mūsų politikai kūrė bendrinės kalbos naujadarus. O gal čia yra kitas motyvas, kad staigiau prakištą klausimą? Posėdžio metu rajono meras Remigijus Ačas padėkojo ir gėles įteikė Raseinių pagrindinės mokyklos direktoriai Danutei Enčirienei, kuris savo darbą uždaromoje mokykloje baigs rugsėjo 30 dieną. Posėdėje nemažai sprendimo projektų buvo švietimo tema. Kadangi rugsėjo 1 jau čia pat, mokyklos bei darželiai skuba įgyvendinti tam tikrus pokyčius. Raseinių rajono Betygalos Maironio vidurinė mokykla keisti pavadinimą, nes to reikalauja nauji ministerijos patvirtinti teisės aktai. Rajono politikai vienbalsiai pritarė ir planuojamiems įgyvendinti renovacijų darbams. Projektui energijos vartojimo efektyvumo didinimas Raseinių rajono Betygalos Maironio vidurinėje mokykloje bei viduklės darželio pastato kapitaliniam remontui. Diskusijų bangą sukėlė opozicijos nario Dariaus Ulicko siūlymas rajono priešmokyklinėse ir pradinėse mokyklose skirti fizinio lavinimo mokytojo etatą. Meras Remigijus Ačas aiškiai išdėstė savo poziciją, nepritardama šiam siūlymui taupimo sumetimais. Už balsavo 8, susilaikė 10, prieš balsavo 2 tarybos nariai, tad šis sprendimas nebuvo priimtas. Rajono politikai pritarė Raseinių lopšelio darželio sulutė iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo grupių perkelimo į kitas patalpas termino pratesimui. Kaip minėjau ir savivaldybės tarybos nariams, kad yra bendruomenės mokyklos vadovybės prašymas pratesti persikėlimo terminą iki spalio 1 dienos dėl organizacinių dalykų, todėl kad persikraustyti tinkamai, sudėlioti baldus, reikalinga pagalba ir iš tėvelių pusės, ką patys tėveliai siūlėsi mokyklos vadovybei padėti, taip kad tinkamai įsikurtų darželyje vaikučiai. Prašėme tarybos, kad pratestų šitą laiką tiesiog organizaciniams klausimams. Renovacijos darbai yra baigti, tiesiog sudėlioti tinkamai baldus, įsikurti ir pradėti gyvenimą gražiose patalpose. Sakykite, visgi vaikai pradeda rinktis nuo rugsėjo 1, tai iki spalio 1 dienos, kur jie bus, ar jie iš vis neįsi į darželius? Jie ir lieka katalikiškos dvasios skyriaus patalpose visą mėnesį, galbūt anksčiau šiek tiek išsikels, bet tiesiog tikėdamiesi, kad užtruks persikraustimo darbai, todėl prašėme tarybos iki spalio 1 dienos pratesti. Raseinių rajono savivaldybė įgyvendino projektą Šiluvos istorinės urbanistinės miestelio dalies Turgaus aikštės sutvarkymas ir pritaikymas viešajam turizmui. Trečiadienio popietė vyko iškilmingas aikštės atidarymas. Bendra šio projekto vertė daugiau nei 800 tūkstančių litų. ES parama beveik 546 tūkstančiai litų. Šiuo metu Turgaus aikštė į dvi dalis įstrižai dalina Tytuvėnų gatvė, kuri yra krašto kelio, Raseiniai Tytuvėnai yra Dviliškis dalis. Čia vyksta autotransporto eismas. Dalis tos aikštės dar nėra saugi ir tinkama miestelio gyventojų veiklai, prekybai, renginiams, pramogoms. Įgyvendinus pirmąjį Turgaus aikštės sutvarkymo etapą, reikia tikėtis, kad neilgai trukus bus įgyvendinta ir antroji dalis. Turgaus aikštės dalis kitapus Tytuvėnų gatvės. Planuose autobusų stotelės ir viešojo tualeto perkelimas. Pasitinkant rugsėjo 1-ąją, policijos pareigūnai primena, į gatvę sugrįžo vaikai. Jų saugumu turime pasirūpinti visi, tiek tėvai, tiek visi kiti eismo dalyviai. Kaip turbūt kiekvienais metais, priminsim tą patį. Aišku, kuo atidesniems eiti per gatvę, ypač vaikučiams, tuo labiau, kad labai daug padaugės naujų mažų
žmogeliukų, kurie eis į mokyklėlę, tikiuos gal dar iš pradžių gal vežios jos ir tėveliai, bet jei kas eis pėstieji, tai va, ypač jiems atkreipti dėmesį ir tėveliams pasirūpinti, kad jie segėtų kažkokį tai atšvaisą, nes pradės naktis, sakykime, jau anksčiau temti ir diena trumpės, ir tuo labiau vairuotojus prašytumėm labiau, gal sakykime, tolerantiškiau ir atidžiau žiūrėti ir atkreipti dėmesį į vaikučius einančius per gatvę, juos praleisti, neskubėti, kaip kiekvienais metais būti tokiem atidesniems, nes pagalvoti reikia ir apie savo, sakykime, vaikus ir apie save, nes, sakykime, mes suaugusiai rodom vaikams pavyzdį, kaip mes elgiamės, tokius auginsime savo kartą. Policijos pareigūnas informavo, kad pedagogai, norintys savo auklėtiniams surengti saugaus eismo pamokėles, gali kreiptis į policijos komisariato specialistus. Šiaulių apskrities vyriausiajame policijos komisariate veikia saugaus eismo klasė. Policijos pareigūnai atvykusius moksleivius mokins suvokti eismo aplinką, kelyje eismo dalyviams kylančias grėsmes, eismo įvykių priežastis ir pasekmes, kad kelias namai, mokykla namai būtų saugus. Šiaip mes mielų norų padedame mokyklose, va, bus pirmos klasės, tegul mokytojai įrašo raštus, kas yra suinteresuoti, kad pravestumėm kažkokią pamokėlę apie saugaus eismo, sakykim, kažkokią tai tematiką ir mes mielų norų atvyksim, paaiškinsim, pravesim paskaitėlės mažiesiems mūsų mokiniams, sakykim, ir to pėsčiųjų perėjos tai yra pėsčiųjų perėjas, kai vadinamoji zebras, kur mums visiems yra žinoma, ir yra pėsčiųjų perėja reguliuojama šviesoforų, kur pas mūsų dabar mieste yra rengta, kuriems žmonėms gal tai nelabai yra kažkaip, sakykime, kreipia dėmesį, bet yra tokia, toks yra kelio ženklimas, tada, kai yra rengtas šviesoforas. Ir eilę metų policijos pareigūnai budėdavo keletą dienų pirmųjų rugsėjų prie mokyklos esančių pėsčiųjų perėjo. Ar bus tiesiama šita tradicija? Tai bus čia šie metai neišimtis dėl pačių vaikučių, sakykime, saugumo dėl, ir bandysim toliau taip stovėsim, kiek galėsim, pirmą savaitėlę tikrai, tiek pat prie mokyklų. Nepamirštų, kad tėveliai, kad ir vaikučius dar kai kuriuos reikia vežti, sakykime, darželius tam specialiuose sadinėse ir patiems prisisekti saugos diržus ir vaikus prisisekti, taip pat ne tik vien, kad su švaitais, bet ir juos tvarkingai vežtų transporto priemonėse. Na ir toliau apie saugumą. Pirmadienį į Raseinių rajono savivaldybės eismo saugumo komisijos posėdį susirinkę nariai sprendė gyventojams aktualius klausimus dėl eismo problemų. Posėdėje svarstyti 4 sprendimo projektai, kuriuos kėlė patys miesto gyventojai, rūpindamiesi ne tik savo saugumu, bet ir patogumu. Raseinių gyventojai kreipėsi į savivaldybę su prašymu sutvarkyti gatvės perėjimą ties Kudirkos Prūdo gatvių sankryžą. Šiuo klausimu diskutavę komisijos nariai ne vienbalsiai, tačiau priėmė sprendimą. Įrengti šaltinio ir Kudirkos gatvių sankirtoje pėsčiųjų perėją bei pastatyti įspėjamuosius ženklus. Į saugaus eismo komisiją kreipėsi Raseinių rajono greitosios medicinos pagalbos administracija, prašydama sumažinti saugaus eismo kalnelį Vytauto Didžiojo gatvėje ties miesto parku. Eismo saugumo komisijos posėdžio nariai buvo vieningi. Ir dėl toje gatvėje gana dažnai įvykstančių auto įvykių nutarė kalnelio nemažinti. Bene didžiausia diskusija tarp susirinkusių sukėlė klausimas dėl šviesoforais valdomos sankryžos Raseiniuose. Būdamas neabejingas šiai problemai, kelis būdus jai spręsti pasiūlė Neraseniškis, kurio siūlymai išties sudomino komisiją ir nutarimai šio klausimu dabar yra tikslinami. Atsirado šviesoforai mūsų mieste, kas yra akivaizdu visiems, kad tai yra naujiena. Teko nemažai laiko praleisti matuojant srautus ir žiūrint šviesoforo veikimo tiek laiką, tiek darbą. Ir tikrai teko pastebėti, kad žmonės susiduria su tam tikromis problemomis ir jie kreipiasi su jumis į mus ir klausia, kaip tą spręsti. Ir pagrindinė žmonėms problema yra ta, kad šviesoforas veikia naktį. Ir visi klausia, kodėl, nes kitose miestuose tai nėra padaryta, tai aš iš karto noriu atsakyti, kad mūsų šviesoforas yra vienas iš naujausių visoje Lietuvoje, pagal naujausius standartus, pagal šios žiemos Lietuvos kelių direkcijos paruoštas šviesoforo rengimo taisyklės, šviesoforas turi veikti tiek dieną, tiek naktį. Pirmas dalykas tai yra prevencija, nes puikiai žinome, kad Lietuvoje avaringumas didelis ir kad jauni vairuotojai tikrai važinėja ne pagal eismo kelių taisyklės, dauguma iš jų dėja taip yra. Ir dar norėčiau pastebėti tai, kad mūsų šviesoforas yra įrengtas pagal naujausius reikalavimus, yra indukciniai laidai vadinami įrengti asfalto dangoje. Ir turbūt kam teko, kam neteko pastebėti, kad jeigu, tarkim, naktį šviesoforas veikia ir tau privažiavus, nori sukti, tarkim, į kairę ir tam tikrai reikiamą kryptimi, ir jeigu tau dega raudonas, žalia šviesa staigiai užsidega ir aš manau, kad čia neturėtų būti didelių problemų ir žmonės prie to priprasis, taikys ir tik tai džiaugsis. Aš taip galvoju.
O kas dar liečia ir yra, va, kaip jūs minėjote, yra tam tikrų žmonių, kurie nebeingi Raseinių miestui, ne vietiniai, ir gauname jų raštų su tam tikrais pasiūlymais, patarimais. Ir va, gerbimas vienas žmogus, prisidėjęs prie projektavimo taisyklių šviesoforų, pastebėjo kelis trūkumus ir kelis pliusus mūsų šviesoforų, rašo raštus, siūlo ir bendraujam ir diskutuojam ir saugaus eismo komisija renkasi ir sprendžia tos dalykus. Ir mano manimu, kadangi aišku, tai yra pirmas šviesoforas, tai galbūt yra tokių nesklandumų, bet ateityje jų nekils ir aš įsivaizduoju, kad žmonės visi bus patenkinti esamą padėtimi Raseinių mieste. Apie kitus eismo saugumo komisijos nutarimus informuosime kitose Raseinių krašto televizijos laidose. Praėjusį sekmadienį pašventinti kuriamo kryžių kelio kryžiai ir koplytstulpiai. Kryžius ir koplytstulpius pašventino Kauno arkivyskupas metropolitas Sigitas Tamkevičius. Apie 30 kryžių ir koplytstulpių išdėstyti 18 km ruože nuo Raseinių iki Šiluvos. Jie sudaro džiaugsmo šviesos, kančios ir garbės rožinio slėpinių stoteles. Rajono meras Remigijus Ačas informavo, kad įgyvendinant projektą, Šiluvos piligrimų kelių įrengimas kainavo apie 150 tūkstančių litų. Dalį pinigų tam skiria mūsų rajono savivaldybė, kitus aukojo rajono verslininkai. Projektas Šiluvos piligrimų kelias dalis numatytų įgyvendinti projektų skirtų Žemaitijos krikšto 600 metų jubiliejui, kuris bus minimas kitais metais. Praėjusią savaitę mūsų krašto tarybos narių delegacija buvo pakviesta į nepriklausomybės dienos šventę Ukrainoje. Raseinių rajono vadovybė šiais metais pasirašiusi bendradarbiavimo sutartį su Ukrainos Vinicos srities Žmerinkos rajono savivaldybė iki šiol bendrauja ne tik darbo klausimais, bet ir šventės švenčia kartu. Raseinių rajono meras Remigijus Ačas bei tarybos narės Aldona Račinko ir Dalia Skeberdienė vyko į Ukrainos nepriklausomybės dienos šventės minėjimą. Aldona Račingo tik gerų žodžių atsiliepė apie kelionę ir ten gyvenančių žmonės, kurie ypatingai nustebino vaišingumu ir savo krašto tradicijų puoselėjimu. Įspūdžiai patys šilčiausi, nes ir kraštas pats šiltas, daug šiltesnis oras negu Lietuvoj. Pats oras turbūt ir pati nuotaika buvo labai gera, kadangi šventė, kurioje dalyvavome, buvo be galo graži. Tai buvo Ukrainos nepriklausomybės diena. Ir visi renginiai buvo skirti šiai dienai. Pačią pirmą dieną nuvažiavus renginį organizavo Vinicos sritis. Tai sakyčiau, kaip panašiai, kaip mes darom Raseiniuose rudens šventę, ten panašiai, va taip, tik tai upė Bugas, akmeninga labai upė, slėnis daug didesnis negu Dubysos ir tame slėnyje vyko visos srities. Aš kaip sakau, jie vadina tą parengtą vietą šventinę vieną svetlicą, tai mes vadinam kaip namelį, kad parengė, sakykim, kokią nors seniūniją. Ten vyksta ir maisto parodėlės, ir drožinių iš daržovių parodėlės, ir svarbiausiai vyksta meno saviveiklos pasirodymai. O kaip žinom, ukrainiečių be galo spalvingi drabužiai, be galo gražus, be abejo, ir ukrainietės labai gražios, ir vyrai ukrainiečiai gražus. Taigi buvo be galo graži, spalvinga šventė. Aš pasidžiaugiau tuo, kad ukrainiečiai be galo myli savo kraštą. Man patiko tai, kad visa rajono valdžia nepriklausomybės dienos renginiuose atėjo apsirengę nacionaliniais. Tai be galo gražu. Be galo gražu, tai siog ta pagarba savo tautai. Džiaugiamės mes ir nuoširdumu ir svetingumu. Vaišių stalas, aš nežinau, nuo kokių ten, suskaičiuot, kiek ten buvo tų padėta gaminių, turbūt ne visada galima suskaičiuot lėkštės dvi, ant lėkščių dar dvi lėkštės ir dar kita lėkštė ir visas kalnas. Žmonės moka džiaugtis tuo, ką turi. Jie turi tai, ką mes turėjom prieš 20 metų. A jūs sakykite, pas mus į svečius neužkvietėte, nieko neplanavote kelionės čia? Užplanuota. Va, žinau, kad 3 rugsėjo šeštadienį pas mus vyks rajone derliaus šventė ir kviečiama jų delegacija.
Neseniai pirmą kartą su Jainių kaime nuėjo šventė pavadinimu Kaiminėliai susibėkim. Su Jainių kaimo kultūros centro kemelis buvo gausus ne tik žmonėmis, bet ir vaišėmis. O ir proga buvo netradicinė. Pirmą kartą su Jainiuose buvo surengta kaimynų šventė. Gyventojai pagal gyvenamasis gatves ruošia bendrą programą, taip kviesdami visus jainiškius į vieną bendrą šventę. Viena gatvė stengiasi išsiskirti iš kitų vaišėmis nuklotų stalų, kita dainomis eilėmis. Visi dalyvavę tryško džiaugsmu, susitikę su seniai matytais kaimynais, o tai pasak šventės organizatorių ir buvo pagrindinis tikslas bei idėja. Vasarą einant link pabaigos sugalvojame vasaros palydėtuvių šventę. Ir šią idėją seniai turėjau mintį, kad galima tokį renginį padaryti. Ir būtent pabandėm sukviesti žmonės į kemelius, va tokia ir idėja. Suvienyti žmonės, kad jie daugiau bendrautų. Aš galvoju, kad tai yra labai graži šventė, kadangi tai buvo tokia galimybė sukviesti daug žmonių, kad jie šitą šventę atėję ne tik pasižiūrėtų, ką mes paruošėm, ką kiti kolektyvai paruošė, ką iš kitų kaimų, kaip šiandien matysit, mes turėsim ir iš Viduklės svečių, ir iš Slabados svečių. Tai yra galimybė ne tik vien pamatyti, ką kiti daro, bet ir kiekvienai gatvėje tiesiog buvo galimybė labiau susibendrauti, ateiti ir patiem vat, parodyti kažką. Irgi vėliau matysite, kaip kiekviena gatvė, kiekvienas šitas namelis yra paruošęs savo programą. Tai vat, tame ir yra, kad vat, tiesiog išjudinti šitos žmonės, kad vat, ir jie patys daugiau prisidėtų prie šitos veiklos, o ne vien tik būtų judinami. Ir ačiū Dievui, ačiū labai visiems žmonėms, kurie atėjo, kurie buvo gatvių aktyvistai, kurie dalyvauja ir kaip dabar matome, rezultatas yra labai puikus. Pirmiausia, tai reikia nuo kaiminystės, nuo šeimos, nuo draugų, nuo bičiulių daryti šventę. Nes dejuojkite, kad niekas neateina, kad nerangų žmonės, kad įdomų žmonės. O mes va pabandėm, tai va Agnė gal tiesiog Ingutė prisijungė, aš pritariau, kad tikrai pirmiausia nuo kaimynų pradėkim. Ir pažiūrėt, kiek jų dabar subėgų. Ir ką, da jie čia parodys dar, tai čia man atrodo, kad dar laukia, nes visi labai šypsosi, visi labai pasiruošė, visi labai stengiasi nuo pat pietų. Tai man atrodo, kad tikrai su jainiai bus garsus, bus judrus, bus labai geranoriški ir darnus. Su jainiškai neslėpė džiaugsmo vykusią šventę. Itin palaikė šią idėją ir reiškia norą, kad kitą metą toks kaimynų susitikimas ir vėl įvyktų. Nuostabi, visi pasiruošė, stalai lūžt visų ir matosi kol kas, kad visų nuotaikos geros. Taip, kad labai, aš tai labai džiaugiuosi, nes kaip pati dirbusi daug metų kultūros namuose, tai man tiesiog aš irgi pati visą dušę atidėjau. Reikia daugiau dar kol painam, kol pavaišiojam. Jau kad nepaisime, tada jau nereiks sniega. Sako, tai norite, kad ir linkite, kad ir kasmet, tai būtų kaip ir... Ką būtų kasmet, taip. Surengti tokią šventę, ar tai čia, kad kaimynai mažai bendrauja, ar kaip jūs galvojate? Žai, nelabai visi darbus, kur mes pensininkai, tai mes galim susėjti, o kur jauni, eini darbus, sunku. Manau, kad iš tikrųjų labai puiku, labai apjungia visą kaimą, visą jaunimą, visą tiesiog senimą, ir kad tokia šventė suorganizuojamas, tai yra labai puiku, iš tikrųjų, nežinau, gal ačiū ir seniūnei pačiai, ir... Ar kultūros namų direktoriai, iš tikrųjų labai dėkoju už surengtą šventę ir smagu tiesiog, kad apjungia visus kaimo žmonės. Jau šeštąjį kartą Girkalnio seniūnijoje įvyko kasmetinė kapelijų šventė Griežinė 2012. Seniūnė, šeštoji Griežinė. Kuom skiriasi nuo pirmosios? Manau, kad niekom. Nesiskiria nuotaika ta pati. Gal skiriasi, kad kolektyvai. Šiandien buvo mūsų šventėje trys nauji. Tai Raudonės kaimo kapela buvo nauja. Buvo nauji Tauragės Norkaičių ir buvo nauji, tai dabar ir nepasakysiu, gal geri vakarai. Tai va, ir prisijungė nauji kolektyvai, tik tiek. Nes barvažiavė pasakoja Aida ir jis pasklinda, nori atvažiuoja kiti. O kaip ta draugystė būtent atsiranda, kaip jinai vystosi, vieni pas kitus ar kaip? Taip, mes ką tik iš Raudonės, mes ką tik iš Šeduvos žolinių vainiką, mes ką tik iš Kaišėdorių miesto šventės, tiesiog vat kapelavojus važiuoja, užsidirbinėja ateičiai
ir jie atvažiuoja į mūsų šventę. Ar yra tokių, sakykime, svečių, kapelijų, kurias jau priimate kaip savas, kaip šeimos? Taip, mūsų šeštoji šventė, o Šeduvos kapela penktąjį kartą. O kur patys mėgstat labiausiai važiuoti? Nesiskirstom. Kur kviečia? Ar keičiasi sąstatas paties kolektyvo, ar esat tas kumštis, kuris, sakykime, nekinta? Mūsų kolektyvas nekinta, jeigu nepamėlosi, tai tikrai kokie 7-8 metai. Kokių renginių sėkmės priežastis kokia? Didelis noras. Kągi, brangiai, naujienų ir informacijos tiek. Dėkojame, kad žiūrėjote, o su naujausiomis žiniomis susitiksime be abejo kitą savaitę. Gero ateinančio savaitgalio. Iki malonaus.